Labas rytas visiems, dabar yra beveik 8, šiandien gimono diena, jau dabar balsas man dreba, paranga pasiruošta, atrodo. Tadam! Business class, ha? Jo, lėkiu dabar pusirčiauti, susitiksiu su MSI atstovais, paskui atvažiuoju Dovydą su Uberiu ir lėksim į gimoną ir pradėsiu visą filmavimą šitų dviejų dienų. Palinkėkit man sėkmės. Na kągi, atvarim į gimoną. Dovy, MG Gaming, speakerio kortelės, VIP access ir peasants, kurie laukia eiliai. Man tai perduosiu gerą kamerą ir pradėsim viską filmuoti čia. Shout out. Važiuojam. Varom į Game on 2017. Jau tokio nebėra, viskas jau ir taip dreba. Esam už scenos, čia yra scena, toj kalbėjo Darius. Mums su Dovydu viskas bus už kokį dar kem minučių, man anksčiau. Man reikia USB pasiimti prezentaciją. Man reikia patikrinti, kas tenai yra viršui. Kas sakykime? Paskui, Dovydai, pristatyk, kas yra ant stalo šiandien. Ai, ateik. Eik, padaryk review, man taip. Monsteris, aišku, mes... Monster sponsored by Monster. Ką mes turim? Ką mes čia turim? Tai ką, pradedam nuo shaving foamo. Tai čia bus panaudotas, vėliau jūs pamatysit. Bet šiaip nusiskus Karolis barzdą savo. Lyg. Po to čia yra maikutė, nežinau kam yra. Iš tikrųjų, tegu būna lėkštas ir jį pamatysit, čia yra viskas susiję. Ir po to mes tualetinio popieriaus reikės. Nes čiagi neturi tolėti nieko. Ir turi maikutę. Šitas kari, Indian kari. Ir turim krupniką. Krupniką turi. O, ir turim, aišku, LeBron James. Yeah. O tas karis gali čiūti. Kaip Dovy jautiesi pasiruošęs? Kaip jūties pasiruošęs? To nebūtų, žinai, ir tas skrynas matyčiau su galo, tai ką daro? Tą mergą pasistatai, akkelį. Jaučiamės gerai, baimės nėra visiškai, nes aš nieko ir nedarau, reikia. Tai žaisiu. Showtime, mane? Showtime. Muzikėlė. Pradam žaisti, ne? Yeah.
vyks? Jų! Anksčiau, kad užbaigsiu. Sutikom daug fanų, padarėm prezentaciją, nuėjom į Andriaus Tapino prezentaciją, padarė gerą share-out. Susitiksim rytoj, kai galbūt daugiau praeisim, parodysim, kur kas viskas vyksta ir apeisim tiesiog visą gimoną. Čia. Na kągi, šiandien yra antroji gimono diena. Vakar buvo labai audringas vakaras. Būt iš balsų, man gali pasakyti, bet buvo geras vakaras. Reikia atsigauti ir važiuoti į gimoną. We'll be right back.
Dovydas dabar kviečia Taxify ir jūs nepatikėsite, ką mes šiandien darome. Mes šiandien darom, Dovydai, ką? Hesburgerio. Ir aš valgau. Hesburgerio vlogą. Ir ne visiems šiandien gerai kaip mum. Kas laimėjo mūsų trečiąją dvikovą, dabar pamatysit. What the fuck? Teisėjau! Teisėjau dūs! Paskutinę sekundę! Ne! Ir tai aš ant trejų taškų laimėjau, pasirodo. Todėl, kad ten paskutinę sekundę įmušį pirmą mačį, dėl to ir pralaimėjau visus dabar. Dovydas laimėjo trečią dvikovą, 2-1 dabar yra pagal bendrą rezultatą. Dovydas dar vis kviečia taksą. Šiandien aš statau Dovydui hesburgerį. Taip. Pasiruošęs viską suvalgyti, nes statai viską atgal, jeigu nesuvalgyti. Pasakyk žiūrovą, ar pasiruošęs? Iš tikrųjų tai ne, nes aš biškį privalgiau. Ir dar vat, ką tik užkandau, ir dar jogurtą prigėriu, tai suvalgysiu laisvai. Pirmą kartą hesburgeris bus ne Klaipėdų ir ne Liepoj. Mes esam Vilniuj, tai varysim į Vilniaus kažkur į hesburgerį. Važiuojam. Esam hesburgerį jau prie Oslo gatvės. Užeikim į vidų įvertinti, padaryti review. Vištienos kompleksą. Mes buvo įgrių mėsainį su rainiu. Ir pavyzdžiui. Ir lietų. Reikia pamiršti trečius metus, kad pavyzdžiui. Yes, transactions completed. Na kągi, ir štai čia. Mes baigėme užbaigti, labai gerai skamba, baigėme užbaigti trečiąjį hesburgerio sezoną, Dovydo pergalę ir mano statymų hesburgerį. Kokios nuotraukos, Dovydai, kokios nuotraukos? Gerai, labai jau pradėjau... Interviu, kokios nuotraukos? Alkti pradėjau, bet dar aš nežinau, ar suėjusi. Tai va, man tai prisės dabar, mes sudorosim Dovydo prizą ir pasikalbėsime po su valgymu. Vedėjas Valinskas ir Dovy. Baigė trečią sezoną, žinau, kad laukėt, bet buvo Facebook'e parašyta, kad mes padarysim rugsėjį šitą vlogą. Jo. Dovydas viską įveikė, man nieko nebepirks, kas yra šiek tiek liūna, nes norėjau valgyti. Aš net negaliu kalbėti, tai privalgė, žinai, kaip įsipūtęs ir per skaus 9 mėnesių jau. Trečias sezonas yra uždarytas, dabar grįšim atgal į Gimoną, nes jame dar liko 2,5 valandos. Man tokia neįslysta. Užduotis įvykdyta, 2-1 po 3 metų. Jeigu laukite 4 hesburger sezono, būtinai paspauskite like, parašykite komentaruose. Mes keliavom atgal į Gimoną, kur padarysim jaučiu baigiamąją kalbą, apžvelgsim Gimoną. LTU Republic ir Dovy baigė pasirodymą Gimone. Dovy, pasakykite porą žodžių apie Gimoną. Porą žodžių. Visai smagai buvo, praleidom laiką. Biškį apėjom, biškį pažiūrėjom, biškį pasiklausėm ir biškį patys padalyvavom. Ačiū Gimonui, ačiū fanams, ačiū visiems. Ir tikiuosi, kad susitiksime kituose Gimonuose. Ačiū MG Gaming. Jo, ačiū. Ačiū, shoutout MG Gaming. Tai va. Su mumis buvo LTU Republic. Ir Dovy. Atsveikinam iki kito karto. Ate. Kito karto. Ate.